Uostamiestyje Paryžiaus Komunos gatvėje po 2-3 metų duris turėtų atverti naujas sporto kompleksas. Jo oficiali statybų pradžia buvo paženklinta į pamatus įkasta simbolinė laiko kapsulė. Ateities kartoms išsaugotų pranešimų apie šio objekto poreikį miestui bei jo gyventojams. Klaipėdoje dabar ypatingai jaučiant sporto bazių stoką ir ypatingai jauniesiems futbolininkams neturint pakankamai šiuolaikiškų būtinų sąlygų treniruotėms ir tobulėjimui, tai šitas objektas įgauna ir jo statyba įgauna dvigubą svarbą, dvigubą reikšmę. Kompleksas bus pritaikytas kvartalo gyventojų kultūriniams ir socialiniams aplinkinių mokyklų mokinių bei profesionaliai sportuojančių gyventojų poreikiams, išnaudojant jo infrastruktūrą sporto renginiams, turnyrams, komandiruotėms ir individualioms treniruotėms. Objekto statybos darbai jau įgavo pagreitį. Padaryti poliai, pasiruošta pogrindžio įrengimui, atliekamos atraminės senutės darbai, yra pradėti įrenginėti futbolo aikštės pagrindai, yra pasiruošta kolonų montavimui ir greitai pradės pastatas kilti. Klaipėdos futbolo mokyklos atnaujinimas numatytas keliais etapais. Pirmuoju atsiras dalis automobilių stovėjimo aikštelės, aplinkinė infrastruktūra, daugiafunkcis paslaugų kompleksas pritaikytas jaunimo atviros erdvės ir kvartalo bendruomenės veikloms bei sporto mokyklai. Antruoju etapu bus išardomi sklype esantys nusidėvėję sporto inžineriniai statiniai, naujai įrengiami sporto aikštynais, visas stacionarus inventorius. Mintis jau užmerkė, sakysiu, šiandien regiu tą nuostabų vaizdą, futbolo aikštelę, statinį, kuriame po kurio stogu sutilps tikrai ne vienos sporto šakos atstovai ir kurie po to stogu jausis komfortabiliai, saugiai jausis turėdami geras sąlygas treniruotėms, tobulėjimui, o tai reiškia ateityje Klaipėdos miesto vardo garsinimą. Statybos tęsis iki 2021 metų. Jų vertė kiek daugiau nei 11 milijonų eurų.